naktį pernakvoję Kordoboje, anksti ryte važiuojame į Grenados miestą esantį už 200 km. Pakeliui norime aplankyti keletą įspūdingų miestelių. Prasukame pro Zukeros kaimelį su ant uolos stovinčia viduramžių pilimi. Ji vis dar įspūdinga, nors nuo 18 amžiaus buvo apleista, o dalis pilies akmenų pasitarnavo gyvenvietės namų statybai. Bet restauruotas bokštas ir šiandien išdidžiai stiebiasi į dangų. Toliau pravažiuojame seną maurų laikus menantį Montefrio miestelį. Žilą jo senovę mena ant aukščiausio kalvos taško stūksanti maurų pilis. Miestelyje yra vienintelė apvali bažnyčia visoje Ispanijoje, beje, ji buvo paversta iš senos maurų mečetės. Kelias vingiuoja per vaizdingą kraštovaizdį, visur, kur tik užmato akys, tęsiasi alyvmedžių giraitės. Pagaliau pasirodo snieguotos Sierra Nevados kalnų viršūnės. Jų papėdėje dunkso didingas miestas Granada. Tai paskutinis maurų miestas Ispanijoje. Iki 1492 metų jis buvo valdomas Kordobos kalifato. Įvairių maurų dinastijų buvo tapęs Granados emiratu. Vaikštome po Granados turgaus rajoną, praeiname garsiąją katedrą, grožėmis, erdviomis ir puošniomis aikštėmis. Vakaru patraukėme į ant kalno šlaito esantį garsųjį Granados Albaicin rajoną. Siauromis stačiomis gatvelėmis kylam į kalvos viršų. Čia atsiveria užburiantis vaizdas į miestą ir Alhambrą. Saulė leidžiantis pasigrožėti vaizdu susirenka minios žmonių. Tad sudėtinga rasti vietos prie atramos, nuo kurios gali žavėtis miesto panorama. Mes netikėtai užtinkame įėjimą į mečetę su dideliu kiemu ir sodu, iš kurio puikiai matosi besileidžiančių saulės spindulių apšviesta Alhambra. Nusileidus saulei vėl grįžtame į miesto centrą.
Iš ryto autobusu traukėme apžiūrėti Granados Alhambros. Į ją patekti nėra lengva net žiemą. Bilietus tenka įsigyti vos ne prieš mėnesį. Šis arabiškas rūmų kompleksas Andalūzijos mieste Granadoje yra vienas iš populiariausių turistų lankomų objektų visoje Ispanijoje. Į jį kasdien plūsta tūkstančiai žmonių. Alhambra, kokią mes matome šiandien, buvo pastatyta per kelis šimtmečius buvusios tvirtovės vietoje, pradedant nuo 800 metų pabaigos. Emiras Mohamedas I padarė ją karališką rezidenciją. Per sekančius 200-300 metų emyro įpėdiniai pastatė iki šiol tebestovinčias Alhambros dalis, naujais pastatais papildydami buvusią Alkazabos tvirtovę. Ankstyvoji arabų įtaka aiškiai matoma Alhambroje dėl dekoruotų arkų, plytelių sienų ir sudėtingų raižinių. Ir pats jos pavadinimas kilęs iš šio laikotarpio. Arabų kalbos žodis Alhambra reiškia raudonoji arba raudonoji pilis, nurodant rūmų statybai naudotą rausvų akmenų spalvą. Alhambrą arabai valdė iki 15 amžiaus pabaigos. 1492 metais, tais pačiais metais, kuomet Kolumbas plaukė vandenynu į Ameriką, arabišką Granadą užkariavo katalikai. Alhambros ansamblį sudaro kelios pagrindinės dalys. Seniausioji Alkazaba, tvirtovė su bokštais ir gynybinėmis sienomis. Taip pat Nasrid karalių rezidencija ir aukštutinė Alhambra, valdžios rūmai bei nuostabieji arabiški generalifės sodai. Valdant Maurams tai buvo didžiausias politinės ir aristokratų centras musulmoniškuose vakaruose. Rūmų patalpą sudaro gražūs stačiakampiai kiemai ir daugybė fontanų, taip pat Nasridų pastatai, kurie buvo monarchų ir jų tarnų gyvenamosios patalpos. Seniausias pastatas yra Alkazaba citadelė. Liūtų fontanas, Mirtų kiemas su didžiuliu tvenkiniu, vieni gražiausių komplekse. Nebaigti ispanų karaliaus Karolio V rūmai stovi senosios mečetės vietoje ir savo stiliumi nedera prie Alhambros architektūrinio ansamblio. Senoviniai pastatai labai nukentėjo Napoleono armijos invazijos metu bei nuo galingo žemės drebėjimo. Generalifės sodai su tvenkiniais ir fontanais, aukštais gyvatvorių labirintais, slaptais poilsio kampeliais abejingų lankytojų nepalieka.
Ganėtinai pavargę paliekame šį puikų istorinį paminklą. Jis tikriausiai vainikavo viską, ką teko pamatyti Andalūzijoje. Išaušo paskutinė mūsų kelionės diena. Sukame atgal į Malagą. Šio regiono klimatas įtakojamas Viduržemio jūros. Pagrindinė žemės ūkio kultūra – alyvuogės. Pravažiuojame pro senovinį Romėnų tiltą. Šalia šiuolaikinių viadukų senasis statinys atrodo gana kukliai. Sustojame prie didžiulės užtvankos. Pasivaikštome po kelis pajūrio miestukus. Vis dažniau matomi milžiniški šiltnamiai, kuriuose auginami citrusiniai vaisiai, bananai ir daržovės. Likus keliasdešimt kilometrų iki Malagos beveik nebėra neužstatyto pakrantės ruožo. Tai labai populiarus regionas, į kurį ne tik atvyksta poilsiautojai, bet ir daug žmonių įsigyja nekilnojamo turto. Kaip visuomet, kelionė artėjant į pabaigą apima dvejopas jausmas. Norisi dar daugiau pamatyti ir pakeliauti po šią nuostabią šalį. Ir kažkodėl vis vien traukia į šaltą ir snieguotą Lietuvą.